Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius, čia Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien mano laidoje aktorius Mindaugas Papinigis. Mindaugai, ačiū, kad atėjot. Ačiū, kad pakvietėt. Mindaugai, žinot, kaip aš jūs, kai anonsavau laidą, parašiau, kad aktorius, visuomenės veikėjas, taip pat būsimas politikas, nes balotiruojasi nuo darbo partijos Kuršėnų savivaldybę. Ir taip pat kovotojas su euro įvedimu. Ačiū už būdinimą. Nieko prieš. Neturiu ką pridurti. Man bus įdomiau, kiek žmonių patikėjo ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, kiek žmonių dabar, kurie mus klausosi Kuršėnuose, galvoja, nu va, pagaliau atei žmogus, taip, kuris kažką padarys. Kuršėnė. Tegu ir biški kažką tai sau jau ten susišildys ranką. Čia taip automato eina žmogus, ja. Jeigu eina į valdžią, tai jau... O Kuršėnuose esat buvę? Aš nežinau, kodėl aš Kuršėnus sugalvojau. Esat buvęs Kuršėnuose? Kuršėnė, taip, mano mėgstamas miestas. Aš tikiuosi, kad palaikys mane rinkėjai ir kad nenuės veltui mano šitą politinę ir reklaminę kampaniją šitoj dėlį radijoj. Nes ir iš šokių projektą paskui jūs einate grinai dėl to. Šokių projektą, taip, aš atstovaudamas partiją irgi einu šokių projektą, taip bandysiu kelt partijos vardą ir lygį. Žiūrėsim, prie ko tai prives. Jo, kaip sako liaudės, čia jau žiūrėsim, kai dugną dėsim. Dabar žiūrėkit, aš vat, kaip tik paminėjau Kuršėnus, bet jūs pats esate vilnietis. Jūs 100% vilnietis, jūs gimęs Vilniuje ir... Pagal dokumentus, taip, iš tikrųjų gimiau Švenčionyse, bet užrašė, kad Vilniuje. Rimtai? Čia rimtai, ar ne? Čia rimtai, jo. O kodėl tai padarė? Nes mane, aš gimęs Kaune, bet man užrašyta, kad aš gimęs Vilniuje, todėl, kad mano amžinatilsi tėvelis nelabai mėgo mamos giminių iš Kauno. Čia tik dėl giminių, ne dėl miesto. Nu, apie miestą jisai turėjo tam tikrą nuomonę, galbūt kiek panašesnė į tą, kiek visi vilniečiai turi apie Kauno nuomonę, sakykime taip. Jisai kartais pasakydavo, kad tai vagių ir spekuliantų miestas. Ta prasme. Kiekvienas turi laisvę. Šiais laikais, anais laikais aš nežinau. Bet mane tenai tolimais 1970 metais tėvai pasirūpino, kad aš būčiau registruotas būtent Vilniuje ir užrašytas Vilniuje. Kodėl jūs užrašė ne Kuršėnuose? Gal ir gaila, bet pasakysiu, aš nežinau. Aš... Gal bijojo, kad su tuo pasu ateis pasižiūrės gimimo vieta Kuršėnai. Tai eik tu šia kaimietis. Ne Kuršėnai, Anykščiai. Kur jis sakė? Švenčionis. Švenčionis. Man blogai biški su... Geografija. Man daug su kuo blogai. Jūs esate vilnietis, kaip taip, ir Justinas Jankevičius iš Fabijoniškių. Taip, tai... Šaknis gal mano Žirmūnuose labiau, bet ta visa sąmoninga vaikystė prabėgo Fabijoniškių mikrorajone. Buvo naujas mikrorajonas, nauji daugiabučiai namai, fantastiška atmosfera, draugiški žmonės. Iš tikrųjų ar ironizuojat? Jeigu nuoširdžiai, iš tikrųjų. Galbūt tik tai kažkoks toks buvo susidaręs įspūdis, kad tai, nežinau, labai koloritas buvo, ypatingai platus tų mikrorajonų naujųjų, bet man kaip vaikui tai buvo, pavyzdžiui, linksma gyventi virš čigonų, nes po mumis būtė gyveno čigonai ir jie dažnai keldavo įvairiausius balius. Ir būdavo gal taip kaip filmuose su... Ramalai. Ir gitara, kur perrišta tokiu kaspinu prie grifo. Ne, šio laikiškio būdavo S90 kolonėlė prijungta telefono laidais mikrofonas ir trečiadieniais karaoke, must. Jo, o kokią muziką grojo čigonai? Rusišką, beigi savo nacionalinę. Čia ta, kurią matome filmuose apie čigonus, ten, vat. Ta muzika. Aš kiek atsimenu, tai taip, tik tai, jinai labai tokia panaši, toks triukšmas, smuikas, akordeonas,
lėkštės, būgnai, gitara. Pasilgstate to? Ne, ne, to aš nepasilgstu. Kai aš gyvenau Britanijoje, aš labai dažnai apie tai šneku, todėl kad net daugiau neturiu apie ką. Reikia visiems, ką apie save pasakyti, reikia visiems pasakyti. Bet to žmonės rimčiau priima, kai pasakai, iš karto suklūsta visą. Greta mano šeimos namo kaimynai už tvoros buvo septintadienininkų bažnyčia, kur atvažiuodavo visos Berkšyro grafystės juodaodžiai, reiškia, sekmadienį į pamaldas. Jinai ir vasarą, kadangi ten ventiliacijos geros nebuvo, arba jinai buvo sugedusi, jie atidarydavo tiesiog langus, duris į sodą ir viskas girdėdavos. Ir tiesiog tai būdavo labai nuostabus spiritualus dainavimas ir taip pat tas liudijimas, kai reiškia, vienas iš parapijos žmogus turi ateiti ir papasakoti, kaip praėjusią savaitę jo gyvenimas su reiškia, viešpačiu siejosi ir paskui ir kalbėdavo ir ten pastorius, reiškia, kuris turėdavo labai tas intonacijas, aš jaučiausi kaip filme, todėl kad brothers and sisters, tai buvo iš tikrųjų nuostabu ir tai būdavo vasarą kiekvieną sekmadienį, bet vat, pas jūs buvo kitas dalykas. Man apie Fabijoniškas labai įdomu štai kas. Prašom, aš papasakosiu viską. Man įdomu štai kas. Kad, pavyzdžiui, kiti Vilniaus rajonai arba mikrorajonai, kaip juos vadina. Miegamieji rajonai dar. Miegamieji rajonai. Dėžučių rajonai. Nesu šito girdėjęs, bet dabar jau mes galėsim išėti. Žinot, koks aš senas? Aš dar vis pažįstu žmonių, kurie Viršuliškės ir Karoliniškės vadina nauji rajonai. Kur maždaug, kur Kestas gyvena? Ai, kažkur Koraluose ar Viršuose, nu, karočiu, Naujuose. Jisai Naujuose rajonuose gyvena. Ja, tai jūs tokių žmonių tikriausiai nepažįstate, išskyrus mane. Mane jūs pažįstate. Tai. Andriu, labai malonu, tarp kitko. Aš pažįstu šiek tiek ir vyresnių dar ir už jūs žmonių, bet šitą išsireiškimą aš ne pirmą kartą girdžiu, man populiaresnis tas buvo išsireiškimas, vat neseniai, tarp kitko, ir apie tai galvojau, kad kažkaip 90-aisiais užaugę žmonės, kažkaip galvoja, kad 90-ieji yra va čia tie prieš 10 metų, kur jau ne prieš 10 metų. Jau toli gražu ne prieš 10. Apie Fabijoniškę žmonės iš tikrųjų labai dažniausiai gerai atsiliepia, kaip neatsiliepia apie daugelį kitų rajonų. Kodėl Vilniui žmonės atsiliepia gerai apie Žirmūnus, apie Fabijoniškės, nežinau, gal apie Šnipiškės dar kažkiek tai. Ten, kur Dzeržinkė, ten ta prasme buvo. Aš nežinau, Fabijoniškės... Gal, kad visi vienu metu atsikrausti? Gal. Žmonės, tai organizuotai. Jaučiasi kažkoks bendrumas, kad vat, mes visi kartu... Fabijoniškiečiai. Fabijoniškienai. Aš nežinau, tarkim, neseniai skaičiau kažkuriam tai iš žinių portalo, kad statistiškai pavojingiausias rajonas dabar pas mus yra Žirmūnai. Jo? Taip, pasirodo. Kažkodėl tai. Man atrodo, kad ten vien beliko jau tokie vyresnio amžiaus žmonės, kurie taip. Niekam blogo nedaro. Nebent žmonės, kurie šiaurės miestelį važiuoja iš parduotuvių, prastovi kamštie 40 minučių ir paskui pasidaro jau tokie į agresyvumą linkę. Tai paskui jie sustoja prie pirmo pasitaikiusio kebabų kiosko. Ir tada įvyksta bėda. Tada įvyksta bėda. Mes padarykime trumpą pertrauką. Gerbimieji klausytojai, niekur neikit, nes mes dar šnekėsim ir šnekėsim su Mindaugu Papinigiu. Likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Dar kartą sveiki, aš Andrius Užkalnis, studija su manim Mindaugas Papinigis, aktorius. Paskutinė laida, kuri yra už litus. Ta prasme, jūs laidos klausotės be abejo nemokamai, bet vis tiek mes čia sėdime šiltoje jaukioje studijoje Žinių radijo, o už lango tai litai vis dar tokie nabagai, reiškia, yra. Ir greitai jų nebeliks. Kaip pasiruošėt lito įvedimui? Aš
Džiaugiuosi, kad gyvenu nuostabioje valstybėje. Ne lito įvedimui, euro įvedimui. Išvedimui lito. Manęs po šitos laidos nebeleis daugiau į eterį tikriausiai. Aš nesiruošiu tiesiog. Na, aš turiu tos du monetų paketus. Iš karto, maišiukus, ne? Taip, taip. Iš karto turbūt sausio pirmą bėgsiu, taigi kažką tai žiuos pirkti ir išleisti. Nežinau, aš šiandien sėdėjau ir galvojau, o ką padarys su litais, kai jos išves? Aš manau, kad jos turėtų kažkaip suplėšyti ir sudeginti. Aš tai turėjau kitų minčių. Aš, jeigu galiu vieną tokią, galiu pateikti. Prašau, tada aš. Turim pasaulyje daug neturtingų šalių, kurios taip pat turi arba nori turėti pinigus. Savo valiutą. Yra didžiulė prabanga turėti savo valiutą. Ne tik tai, kad jie tenai kažkaip teisiškai įsiteisint, kad štai čia dabar mūsų valiutą. Bet jie reikia ir atsispausdinti, ir banknotai, ir monetos. Gal iš tikrųjų reikėtų kažkam tai atiduoti? Kokiai nors šaliai. Kokiai nors šaliai. Nu, ir tegu, ne už pinigų, jo, tegu tik tai tiesiog paaiškina, kam reikia. Važinot, kaip labdaros projektai, tai turi gerai paaiškinti, kodėl tu būsi laimingas gavęs tuos visus. Parašyt laišką. Laisvą formą. Jo, laisvą formą. Tegu parašo, tegu arba tų šalių atstovai tegu atvažiuoja ir, pavyzdžiui, kas daugiau atspės, kas pavaizduoti ant šitų banknotų. Geriau ištars pavardę. Tau nesiasocijuojate žmonės su judodžiais. Aš gal ir asocijuosi, bet aš negaliu komentuoti. Pas mus yra laida. Randam klausimas būti. Jo, bet negaliu komentuoti. Nekaip, nes galiu, bet vat nekomentuosiu. Aš tai turėjau idėją. Žiūrėkit. Prašau. Aš... Lietuvoje anot bankininkų vaikšto apie 7 milijardus litų grinais. Tai yra tie pinigai, kuriuos reikės su... Ar jūs čia, ar 7 milijardus? 7 milijardus. Čia ne iš viso tiek pinigų mes nematytume. Ne, tai yra tiek, kiek grinais yra. Tiek, kiek grinais yra. Okay. Žinote, tie automatai, kurie stovi kai kuriuose bankuose, kur gali sušerinėti pinigus. Ir ten rytais atvažiuoja žmonės su tokiom tašytėm, reiškia, ir juos ten deda. Tie automatai nestovi be darbo. Ne, iš tikrųjų, 7 milijardai be jokų, tai yra tas skaičius. Žiūrėkit. Mes sausio pirmą paleidžiam eurą ir tuos pinigus išvedame. Ne, visus jie susirenka visi kažkur tai Lietuvos banko saugykloj. Toliau, 7 milijardai Lietuvoj yra pensininkų apie tikriausiai milijoną. Ar ne? Eurai jau įvesti, jau viskas tvarkoja, euras cirkuliuoja, bet iki 15 dienos dar priima ir litus. Ar litus priima vis tiek... Lietus visada priima, ten galima bankį, bet lietus vis dar priima, tik tai jau eina eurai. Bet mes turim 7 milijardus ir milijoną pensininkų. Išdalinu 7 milijardus ant milijono pensininkų ir tai yra litai, kurių mums vis tiek nereikia. Kiekvienas pensininkas gauna po 7 tūkstančius litų ir gali normaliai velykom pasiruošti arba... Nu, kitam ten įvykiui, arba anūkui nupirkti iPadą, sakykim, ne vieną net iPadą, jeigu turi du arba tris anūkus, čia net ir ant trijų iPadų išeitų. Nuo to įsivaizduokit, kaip pasikeltų staigi ekonomika. Pirmiausia, tai pirmas dalykas. Ir kitas dalykas, kaip visi, nu, žmonės gerai jaustųsi ir tikriausiai... Įsivaizduojat, kaip faina? Aš galvoju, ja, čia puikiai mintis. Tarkim, mes esam tokia sąjungos dalis, ne, mums sąjunga... Koks jiem jie atsiūs mums tų eurų. Taip, o mes vis dar su savais čia galim ir naudotis. Dažkutį prasisukti, kaip sakoma, jo. Dėl gero. Ne dėl savo, nu, dėl kitų. Ir vat, aš būtent norėjau, kad ne Seimo nariams, ne ministram padalinti, ne turčiam tiem visiem. Ten, jie net nepajaustų šitų milijardų, ne. Jiem čia būtų. Tiesiog žmonėm, kuriem reikia. Jo, va tai. Čia vienas iš mano rinkiminės kampanijos bus projektų. Sakant, išradingumas skatinamas yra inicijai. Žinokit, aš jau dabar, jeigu aš būčiau Kuršėnuose, tai aš jau dabar užsiimčiau vietą prie rinkimų. Vis dar galit.
Vis dar, nu, po laidos, va, tikriausiai. Į kur šiandien sėdam ir nemokam autobusu, visus vežam į Kuršėnus. Ai, bus autobusiukai, ne? Taip, visa žinių radija jau važiuoja. Pragalasuoti, na, jau reiškia, kad būtų. Dažnas mūsų perskaitos spaudoje, laikas nuo laiko, visokių antraščių ir visokių dalykų, ir mane visą laiką domina, reiškia, tos antraštės apie tai, kaip telefoniniam sukčiams atiduoda pinigus. Ir čia kaip su, čia kaip su kokaino šituo poėmiu, nes ten sumos yra tokios, kurios, maždaug, paimta kokaino už 160 milijonų litų, maždaug, kažkas tai tokio panašaus. Na, čia aišku, ten paskui aišku pridedama, kad čia gatvės kainomis, kurios nėra oficialios, todėl kad... Aš atvirai nežinau, gal jūs žinot gatvės kainas kokaino? Nežinau, mane tik tai vaišina, jeigu kiti, ir aš taip jau ne... Bet mes neskatinam nei vartojimo, nei pardavinėjimo, nei turėjimo. Narkotikų negalima vartoti. Taip. Tai va, tai ten būna pasakiškos sumos. Kažkokia, reiškia, paskambino žmonės, senolė pasiėmė 40 tūkstančių, kurios turėjo pasidėjusi laidotuvėm ir nunešė ten prie Statoilo. Aš norėčiau tokios policijos atsidalyvauti. Aš kaip tik norėjau klausti, kiek jūs atsidėjęs laidotuvėm mes? Čia geras klausimas, Andriu, aš... Sunku net pastatytas, esu dabar į tokį kampą, bet... Aš nepradėjo daru, dar vis planuose. Vis dar atsididinėjau, dar to savo sumos nepasiekiau, tikiuosi iki to pasiekiu. O targetas toks, taip sakant, arba tikslas lietuviškai kalbant, koks būtų? Kokiu norėtumėt laidotuvių, Mindaugai? Tai turėtų būti vis tiek šventė visiems, aš skaitau. Gal ne tiek džiaugsmas, bet nu va tokia, gal išeiginė. Gal kažkaip tai išeitų išeiginę padarytą dieną. Išeiginę visai šaliai? Ar... Gal net visam pasauliu. Visam pasauliu irgi gerai. Ar turėsit pasiruošę savo laidotuvėm playlistą, kaip kiti pasiruošę muzikos sąrašą, kuris grotinas, ar patikėsit vis dėlto tiems, nu, pramogų pasaulio organizatoriams, kurie geriau... Ne, aš į PowerPointą paprašysiu, kad sudėtų nuotraukas tik taip. Ir, o gro... Negi tas pats, ten graži muzika yra ant PowerPoint, nu, ant to... Kai slide show rodo. Mm-hmm. Ten automatu ten užsimeta. Man netinka. O dėl vedėjo apsisprendėt? Ką jūs siūlot? Nu, man dažnai... Ar jūs užimtas įspūdė... tuo metu? man aišku malonu, kad jūs taip... Jo, aš galvojau, man tas Katleris, pavyzdžiui. Čia man per gerai turbūt. Vienas iš... Jums per gerai... Neįstengsit, ta prasme, honoraro pavežti, ne? Taip, ir, nu, gal per jokingai. Nes jūs vis tiek kažkiek tai rimties norėtumėt prie savo... Na, tokios iškilmės labiau nei rimties. Aš dar nesu turėjęs tokios laidos, kur aš juokčiausi iki ašarų. Man, aš nežinau, ar žiūrovai pamatys, bet man jisai yra ašaros dabar šiuo metu. Jautras. Matot, ką jūs darot su žmonėmis. Aš klausiau prieš laidą daugelio klausytojų, mes čia turim klausimų, bet kadangi nedaug liko iki dar vienos pertraukėlės, tai aš tik paskaitysiu palinkėjimą. Rašo Rūta Survilaitė. Sako, Mindaugas mano klasiokas, kartu kelis metus mokėmės FABU 64. Čia jūsų mokykla. O kaip dabar jinai vadinasi? Berods Fabijoniškių vidurinė, aš negaliu tiksliai pasakyti. Ten stadioną neseniai pastatė šalia tokį didelį. Ar tiesa, kad jie pavadins Drąsiaus Kedžio gimnaziją, ne? Aš nekomentuoju, aš nežinau. Taip. Jau tada buvo išskirtinio charakterio asmenybė, visat ginčydavosi su mokytojais, nutaisęs nepakartojamą visažinio miną. Parodykit. Tai buvo labai senai. Todėl ir užkimęs, nes ginčydavosi iki užkimimo. Linkėjimai nuo klasiokės, kurios neatsimena. Atsimenat Rūtą Survilaitę ar neatsimenat? Taip, aš... Jūs galite sakyti, labai, bet ką, kas patikrins. Labai gerai atsimenu Rūtą. Ir mes buvom labai geri draugai. Tais metais, tais laikais. Ačiū, Rūta, žinai, tau irgi linkėjimai. Taip. Puikiausiai. Mes dabar padarysim pertrauką ir paklausysit žinių ir niekur neikit, grįšim po pertraukos, nes mes dar turim krūvą klausimų aktoriui Mindaugui Papinigui. Niekur neikit, likit su žinių radiju. Ačiū, kad atėjote.
Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia Žinių radijas, aš Andrius Užkalnis ir laidoje su manim aktorius Mindaugas Papinigis. Gerai, kad nors vat, kiek kartų vardą pavardę sakiau, vis pataikau, be jokių klaidų, nes klaidų šiandien dariau, oi nemažai. Bet čia tarpušventis, tai nieko tokio blogo. Klaidos yra gražu. Aš vis miniu, kad jūs aktorius, bet mes apie tą aktoriavimą dar ir nepaklausim. Žinoma ekonomistė ir visuomenės veikėja Aušra Maldeikienė rašo, tai ko čia be paklausiu žmogus, aš tai jo bijočiau, prisipažįstu iš kart. Ir klausimas yra toksai, jūsų amplua, ta prasme, tai, ką jūs vaidinote kine, iš tikrųjų, gana daug yra siejama su tais vaidmenimis, kaip, sakykime, Zero filme, ar ne? Pagrindė su tos. Kažkiek tai siejama su jūsų balso tembru ir tuo viskuo. Jūs kaip aktorius, jūs nesijaučiat, kad jūs tai uždaro ir kad jums sunku bus gauti bet kokius kitus vaidmenis? Matot, Andriu, ne, iš tikrųjų, kaip aktorius, aš nesijaučiu nei uždarytas, nei kažkaip tai blogai. Aš tiesą pasakysiu, aš to tokio populiaraus geriečio vaidmenų ne tiek daug turėjęs, bet blogiuką. Bet turėjęs? Taip, aš vieną kitą. Bet blogiuko vaidmuo, jis na, kur kas malonesnis, žinokit, vienai par kitaip, tai spektras pas tave apskritai visų emocijų, tavo veiksmų, jis yra, nu, daug platesnis, tarkim, negu kad geriečio vaidmenį vaidinančio. Tai yra aš myliu tą darbą. Tai ne darbas, tai net malonumas, sakyčiau. Tikrai nesijaučiu nei uždarytas, nei suvaržytas, nei apribotas to balso, nei kažkaip kitaip neigiamai. Tai aš dabar jums užduosiu klausimą visai kaip iš moteriško žurnalo interviu. Ačiū. Tai pasiruoškite. Jau dribu. Kaip dažnai žmonės jūs painioja su jūsų personažais, su jūsų vaidmeniu? Tai žmonės nepainioja, žmonės tapatina. Tapatina visiškai? Tapatina visiškai. Aš taip jaučiu, kad retas, kuris, tarkim, mane sutikęs ne per televizorių, ne kino teatre, iš tikrųjų įsivaizduoja ir tai jaučiasi, kad įsivaizduoja, kad mane pažįsta, pavyzdžiui, nes prieinu žmonės, šnekasi, turbūt juokais, aš noriu tikėtis, kad juokais klausia, kaip vienas ar kitas mano personažas gyvena ten, tuose filmuose ir serialuose ir ką aš turėčiau visgi, su kuo turėčiau bendrauti, kas geras žmogus, kas netoks geras žmogus. Šiek tiek pamoko, ne? Tokios didaktikos yra. Man labai malonu, žmonės tiesiog stengiasi kažkai, tai geri man, taip nemokamai dalina tiesiog. O tikrai nebūna taip, kad jūs galvotumėt ir norėtumėt, kad gal vis dėlto jūs norėtumėt būti kažkoks tai na, kitoks, nu, ne taip siejamas su tuo, ne taip tapatinamas su tuo vaidmeniu. Ne, aš paprasto žmogaus gyvenimo. Aš tikrai labai norėčiau, kad žmonės atskirtų du dalykus, kad yra aktorius, kuris yra žmogus, toks pat žmogus, kaip visi kiti žmonės, ta prasme, kad jisai turi savo ten gyvenimą, turi problemų, turi. Jis eina į parduotuvę, jis eina į barą, jis eina į darbą ir būna namie, klausosi muzikos, skaito, neskaito knygas, žiūri, nežiūri filmus. Ir yra aktoriaus vaidinami personažai, kurie apskritai su realybe neturi nieko bendro. Tai yra visiškai išgalvoti absoliučiai pramanyti personažai, žmonės, kurie realiai negyvena. Tie žmonės neturi paso, neturi asmens kodo. Asmens kodo, gingdė, neturi nieko panašaus. Ir tai yra tiesiog kažkieno fantazijos vaisius, kuris yra perkeliamas į audiovizualinį kūrinį scenarijos pagalba ir yra transliuojamas vienu ar kitu eteriu. Ir tai yra tik tai tokia fikcija.
Bet jeigu žmonėms yra per daug sudėtinga tai suprasti, aš, nu, lai tegul nesivargina, aš sugebėsiu su to susitaikyti. Man tai tikrai nėra didžiulė problema. Jūsų dabar daugiausiai darbo kur? Teatre, kine, televizijoje? Aš teatre niekad nevaidinęs. Norėčiau pabandyti. Niekada nevaidinę? Taip, niekada nevaidinę. Kodėl man sunkiai tikisi? Aš nesakau, kad jūs meluojat, bet man kažkaip tai atrodo, kad... Ne, aš matot, kadangi aš nebaigęs tų mokslų akademijos, tai... O kokius jūs mokslus baigęs? Aš esu verslo vadybininkas. Oho. Taip. Jūs verslo vadybininkas? Taip, aš turbūt populiariausia profesija tais metais, kai stojau, pasirinkau. Kur čia, Vilniaus universitete? Vilniaus Gedimino technikos universitete. Tai buvo technikos universitete turbūt pati meniškiausia specialybė. Verslo vadybininkas? Taip, verslo vadyba. Jūs turite verslo dabar kokį nors? Ar vadybinate kokį nors verslą? Vadybinu verslą, bet ne savo dėja. Aha, o... Čia man įdomu yra. Jūs vadybinat verslą, todėl kad negalite užkrauti viso savo tvarkaraščio, grinai, vien tik tai aktorystės darbais. Ar jums dar ir patinka vadybinti verslą? Iš dalies ir vienas, ir kitas teiginys yra teisingas. Tai vadybinu todėl, kad jau kurį laiką tai darau, dirbu įmonėje. Valstybinė projektų ir samato ekspertizė, nuostabiausia ekspertizė pasaulyje. Aha. Ir man ir patinka tai daryti iš tikrųjų, tas darbas man patinka ir aš dirbu pusę dienos, pirmąją pusę dienos, tad vakarais negaliu per daug užsibūti kažkuriuose. Paskui pasakot sekretoriai, kad išvykstate į susitikimus ir... Taip, ir... Šefo nebus kurį laiką. Ne, šefas sėdi visai šalia. Ne, jūs šefas esate vis tiek kažkoks tai, kažkam tai, ar ne? Taip, aš esu iš tikrųjų generalinis vadybininkas, bet kadangi tik tai vienas vadybininkas, tai... Taip, pats savo suvadovaujat iš esmės. Jum tenka bendra... Aš atsiprašau, kad aš užduosiu banalų klausimą, bet jum tenka susidurti su kažkais verslo partneriais, užsakovais, dar kažkuo, tai... Taip, labai dažnai ir na... Kaip jie reaguoja, kai pas jūs atvažiuoja aktorius? Ne pradeda darytis, visi... gal čia slapta ką... Ta prasme, gal čia dabar... Ne pradeda. Nežinau, ar visi pažįsta. Man atrodo, kad ne visi pažįsta. Bet labai maloniai paspaudžia ranką, sako, čia vat, fainai viskas. Kažkokia tokia super išskirtinio dėmesio. Tai nesusilaukiu. Ne, netrukdo, ar ne? Ne, tikrai. Tikrai. Tai, šiaip tai malonu, kad žmonės, man tai tas dalykas visada būdavo keista, kad žmonės sugeba labai gerai atskirti. Pavyzdžiui, kai manęs klausinėja apie tai, kas Lietuvoje yra gerai, aš visada sakydavau, kadangi aš turiu dvi dukras, aš visada sakydavau, kad tai, kiek dėmesio visuomenė ten skiria man ten, arba tam, ką aš darau, kaip aš atrodau, ten sportuoju ar nesportuoju, ką aš valgau ir po kiek aš valgau ir taip toliau. Bet vaikams niekas auto... Jeigu savo vaikų nekiši prieš kameras, prieš objektyvus, tai jų niekas ir nelies. Niekas netyko prie mokyklų ten pasižiūrėti, kaip labai atrodo, man tai atrodo fantastiškai. Aš galvoju, aš irgi labai žiūrėjau, aš vaikų neturiu, bet džiaugiuosi už jūs ir už visus kitus, kurie... Kurie jų turi. Kurie jų turi ir kurie gali džiaugtis privačiu gyvenimu jų. Aha. Čia dabar jūs pasijusit, žinokit, kaip 60 metų scenos grandas kūrybiniam vakare. Skaitytojas Rokas Pocius klausia. Iki šiol suvaidintas sudėtingiausias vaidmuo. Oi, per šitą mano ilgą karjerą aktoriaus, kurią aš esu išvystęs tiek tarptautiniam, tiek tautiniam kine, tiek televizijose visuose. Dešimtis šalių, šimtai festivalių, visko mano, neprisiminsi. Ne, čia net, o kam? Kam save vargint? Sudėtingiausias vaidmuo, aš kaip prisimenu, nors ir gal nelabai atsimenu jau dabar aš šiemet, buvo pats pirmas mano vaidmuo su žodžiais, kurį aš turėjau.
buvo vienam geriausių, turbūt pasaulyje, trumpo metro filmų dovana, jisai vadinasi, gerimo režisieriaus. Režisieriaus be abejo buvo, nes kiekvienas filmas turi režisierių. Mes sugrįšim prie... Prašau? Arūnas Rutkus. Nu va, prisiminėt. Mes sugrįšim prie filmų ir vaidmenų. Niekur neikite, mes padarysime trumputę pertrauką. Likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Taigi mes grįžtame į studiją. Čia su manimi Andrių Muškalniu yra Mindaugas Papinigis, aktorius. Ir dabar mes klausinėjame visokių klausimų, kuriuos atsiuntė skaitytojai, klausytojai, žiūrovai ir šiaip gerbėjai. Gerbėjas Arūnas Kutkevičius klausia, kur norėtumėte sutikti naujus metus ir kiek kartų esate matęs filmą Likimo ironija arba Po pirties? Norėčiau sutikti naujus metus. Aš žinau geriau, kur aš nenorėčiau jų sutikti. Tai, nu, areštiniai. Pavyzdžiui, arba ligoninė. Tikrai ne. O tą filmą esu matęs. Esu matęs. Dabar nepasakysiu kiek kartų ir turbūt ne visus kartus nuo pradžių iki pabaigos, bet panašiai tiek pat kaip ir vienas namuose. Bet dialogo neprisimenote dar, ne iki galo? Nuosekliai viso filmo, ne. Nes man čia buvo didelis šokas, aš esu, kaip ir daugelis normalių žmonių, didelis filmo krikštatėvis gerbėjas, ypatingai pirmosios antrosios dalių. Ir čia neseniai per vieną iš Lietuvos televizijų rodė tą filmą, tiesiog buvo įjungtas televizorius ir kadangi čia Lietuva, tai filmas dubliuotas į lietuvių kalbą. Aš pirmą kartą jį mačiau dubliuotą lietuviškai, bet tada tai man buvo toksai lyg ir užduotis, lyg ir kažkoks tai iššūkis. Aš pasižiūrėjau, ar aš viską prisimenu angliškai tiksliai žodis žodin. Ir žinokit, prisimenu. Iš tikrųjų prisimenu viską. Ir netgi kartais nereikėdavo laukti, kol pradės sakyti lietuviškai. Aš jau matau sceną, aš matau sceną prasideda. Aš jau žinojau, kad dabar bus stambus planas ir ką sakys. Tai buvo iš tikrųjų iš vienos pusės malonu, iš kitos pusės gal, nežinau, gal reikia gyvenime ir daugiau. Andriu, jeigu per kučias rodytų ne vieną namuose, o krikštatėvi. Būtų visai neblogai, man atrodo. Vienintelis dalykas, gal ta arklio galva lovoje jinai... Tos dėlės gali nerodyti. Gali iškirpti, tiesiog truputėlį procenzūruoti. Gali reklamą paleisti tuomet. Nors jo bendrai reikėtų daug reklamų leisti, iš tikrųjų, nes pasižiūrėjau filme pakankamai daug. Mes dabar sakom taip, kad dabar tokie serialai kaip Breaking Bad arba Sopranai lyg ir pakėlė žiaurumą į naują kažkokią tai naują lygį, anksčiau jo neva tai nebūdavo. Bet pasižiūrė krikštatėvi, tai yra kilinti 74-ieji berods metai, jeigu neklystu. Ir to žiaurumo ir grafinio žiaurumo per akis visiškai. Na, žinot, tas grafinis žiaurumas, aš, jeigu mes leistumėmės tokią diskusiją, tai manau, kad vis tiek stiprioji dalis žiaurumo, jinai vis tiek yra pas žmogų, pas žiūrovą smegenyse jisai vyksta. Tai tu ten gali rodyti besidraikančias žarnas ar ten besitaškančius smegenis ir nepaliest žmogaus tos gyslelės, kuri paliečiama tada, kai pašauna, pavyzdžiui, katinėlį kokį nors. Ar... Ne, krikštatėje, kai vyksta jo pasikėsinimas. Ar, kai jisai nes tais apelsinais eina ir pažyra apelsinai. Arba kai sproksta pirmoji Al Pacino žmona Italijoje irgi. Na, tai, bet aš skaitau, kad pati istorija pirma turi įtraukti, užkabint žmogų, kad jis pradėtų, na, populiariai tariant, susitapatint, išgyvent kartu tos išgyvenimus su personažais, tam, kad jisai, nu, kad būtų
užkabinta ta jo gislelė, kuri, nu, kad jisai liūdėtų dėl to, kad žmonės miršta. O jūs pats, jums pačiam patinka filmas Krikštatėvis, ar ne? Labai. Man Krikštatėvis ir dabar taip esu neseniai pasižiūrėjęs visas dalis ir labiausiai yra įstrigus tas momentas, kai atvažiuoja jisai pas kunigą iš pažinties. Na, ne iš pažinties jis ten atvažiuoja, bet taip išeina, kad jisai išsipažįsta. Na, tokia labai stipri scena, manau. Ir pat, apskritai visi filmai tiesiog nuostabus. O kokie jūsų dar filmai yra? Gali pasakyti, kokius dar tris filmus, kurie jums absoliučiai viskas yra, kurių tikrai nenorėtumėt būti nematęs? Na, pirmas filmas, kuris man iš karto iškyla, aš dažnai jį visiems rekomenduoju ir siūlau pasižiūrėti, tai yra rusiškas Obyknavenaja čiuda. Paprastas stebuklas. Man, nu, vien pavadinimas. Tai. Ir turbūt daugelis filmų su Mironovu, tai, nu, tikrai yra tiesiog paprasti stebuklai. Labai mėgstu DiCaprio kaip aktorių. Ir, na, manau, nenorėčiau būti su juo nematęs filmo Aviatorius, nes labai patiko. Tai turbūt vat tokie. DiCaprio apskritai yra keistas toksai dalykas, todėl kad po Titaniko jisai, nu, tikriausiai absoliučiai visų kritikų buvo nurašytas kaip vieno filmo aktorius, iš kurio tikrai, nu, niekada, jau šito tai tikrai nieko niekada nebus. Taip, na, aš nemanau, kad veltui į Kameronas pasirinko į tą filmą, aš manau, kad tiek jisai savo ir tą prodiuserinę gislelę turintis žmogus, tiek režisūrinis, jisai matė, kas taip ir aktorius yra. Ir manau, netgi tas pats DiCaprio, jisai, kad ir toks jaunas būdamas tenai vaidindamas, suprato, kad eidamas pas tokį grandą į tokį didelį filmą, jisai turi galimybę arba staigiai stipriai išpopuliarėt, arba staigiai stipriai neišpopuliarėt. Ir tas saldaus berniuko, kaip pavadint, klišė, kas uždėtas jam, manau, jisai labai ir pagristai, ir taip tikrai ir įrodydamas savo sugebėjimą vaidint, jisai tik tai po kelių metų filmuose į nusimetė tą saldaus berniuko įvaizdį. Čia turbūt yra blogiau būti įrėmintas šitose rėmose, negu kad aš esu įrėmintas. Negu tam rėmė, kuriam jūs esate įrėmintas. Jeigu aš esu apskritai įrėmintas, čia klausimas. Pasakykit man, ką nors, ko niekam dar nesat sakęs apie savo aktorystą. Kokią nors paslaptį. Aš visą laiką svajojau būti roko muzikantas, bet nesvajojau būti aktorius. Roko muzikantas? Taip. Dainuot ar instrumentų kokią nors gruot? Aišku, dainuot ir grįžti instrumentų. Gruot gitarą ir dainuot milijardiniai auditorijai. Vat būtent tas, kai yra stadionas, kai yra šviesos į jūs, tamsa priešais, jūs nieko nematot, jūs mato visi. Kas tame labiausiai vežia? Aš niekad to nebandžiau, aš nu, nuo vaikystės mėgau muziką ir Metallica ir visus kitus roko. Įsitikinau, kad man tai patinka per vieną festivalį, kai Skankinensi buvo atvažiavę. Aš dasibroviau iki pačios pirmos eilės ir tada po vienos ar po dvi dienų išsitempiau taip į viršų ir apsisukau į auditoriją. Ir tas toks auditorijos toks užsivedusių veidų ir rankų miškas, nu, labai, labai paliko didžiulį įspūdį. Pajutot, kad tai būtų tai, jeigu... Kad aš teisus, kad man tikrai tai patiktų. O kaip, pavyzdžiui, būna kokia nors, nu, nežinau, renginį, sakykim, tenka vesti, arba dar kas nors, ar kai jūs esat ant scenos ir yra... Aš bijau iš juodai. Tikrai? Taip, bijau scenos. Tik prieš pradėdamas, ar visą laiką tęsiasi tas nepatogumas? Ar įsivažiuoja paskui? Visą laiką tęsiasi. Ne, įsivažiuoja, na, kažkiek tai įsivažiuoja, nori, nenori, įsivažiuoja, bet man ant scenos yra baisu. Taip.
Mindaugai, labai ačiū, kad atėjot, mūsų laida atėjo į pabaigą. Galit patikėti ar ne, labai greitai prabėgo. Mindaugas Papinigis, aktorius, buvo su jumis, aš labai jums dėkoju, kad buvo čia. Gerų jums naujų metų, gerai pabaigti šventes ir gerai išsikeisti litus į eurus, jeigu pavyks. O jeigu ne, tiesiog užkaskite ir paskui žmonės ateis, pamatys, kaip jūs sakėte, manys lobis, o pasižiūrės, o ne, ten tik tai šiek tiek aliuminio. Gerų metų, Mindaugai. Ačiū. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.